Sveiki ir ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesio į vasario 22 dienos trumposios žinios. Šį kartą teminė laida. Tyrimas – Rusijos agresijos prieš Ukrainą pamokos. Žinomas Čekijos tyrimų centras Center for European Values parengė tyrimą apie Rusijos agresijos prieš Ukrainą išmoktas pamokas, arba angliškai War in Ukraine dvitaškis Lessons Identified and Learned, kurios, kaip rašo ir patys tyrimo autoriai, gali būti labai aktualios tokioms valstybėms kaip Taivanas ar Lietuva. Tyrime analizuojamos tiek išmoktos Ukrainos pamokos karinėje srityje, tiek ir kituose sektoriuose – ekonomika, energetika, sąveika su pilietinė visuomenė, kibernetinis saugumas, strateginė komunikacija. Šiuose žiniuose pateiksime šio tyrimo išvalgas susijusias su kariniais aspektais. Pažymėtina, kad kai kurios autorių išvados gali būti diskutuotinos, bet nepaisant to išlieka naudingomis. Tyrimas pradedamas nuo pagrindinių išmoktų pamokų karinėje srityje.